pabandysime kvėpavimo techniką, kurie vakaruose dažnai vadinama kvadratiniu kvėpavimu, o rytuose tai pranajama. Ką reikės daryti, tai vėlgi nepatogiai galima atsigulti, rankos šonuose, delnais į viršų. Jeigu reikia, kojos sulenktos per kelius, turi būti patogu ir šilta. Arba galima ir sėdėti. Tai gali būti kaip sėdimoji technika. Tikslas šio kvėpavimo yra nuraminti protą. Taigi, ką mes dabar darysim, tai po truputį per kvėpavimą nuraminsime protą. Kvėpuojame tik pro nosį, lėtai neskubėdami. Jeigu jūsų protas neramus, bandote užmigti, o galvoje labai daug įvairiausių minčių, esat pervargę, blaškotės, šis kvėpavimas labai veiksmingai padeda nuraminti protą. Tad mes tai ir padarysim. Svarbiausia, kad darome, kiek mums leidžia mūsų pačių asmeninės kvėpavimo savybės. Tai reiškia, kad nepersistengiam, nekvėpuojam per dažnai, kvėpuojam pro nosį, ramiai, neskubėdami, klausom savo pačių asmeninio kvėpavimo. Jeigu šalia yra kitas žmogus, tai keliaujam link savęs paties, link savo paties kvėpavimo. Kaip viskas vyksta? Kvadratinis, tai galima ir įsivaizduoti, kad kvadratu kvėpuojam, įkvėpiam, sulaikom, iškvėpiam, sulaikom. Tai gali būti ir tarptų tarpų skaičiavimas. Stebim, kaip kam bus patogiau. Pavyzdžiui, įkvėpiam ir suskaičiuojam, tarkim, iki 5, 7 ar 10. Tada sulaikom įkvėpimą. Vėl suskaičiuojam iki kažkurios skaičiaus. Ir tada lygiai taip pat iškvėpiam. Ir vėl suskaičiuojam iki tam tikro skaičiaus. Šioje vietoje nepersistengiame, nesiekiam rezultato, kuris yra kuo ilgiau išbūti nekvėpavus. Tai turi būti komfortiška, malonu ir paprasta. Tuomet mes tokią techniką ir naudosime savo kasdienybėje. Įkvėpimas, kvėpavimo sulaikymas, iškvėpimas ir vėl sulaikymas. Galime įsivaizduoti, kaip atrodo kvadratas. Tai panašiai ir kvėpuosime. Jeigu pastebėjot, kad jūsų kvėpavimas pasikeitė, tarsi nusimušė, vėl grįžtam į tą patį ir kvėpuojam toliau. Nesakom savo, kad man nepasisekė, nesigauna, aš niekam tikęs ir panašiai, tiesiog tęsim iš naujo. Ši kvėpavimo technika naudojama daug tūkstančių metų rytuose ir praktika rodo, kad jos dėka labai stipriai protas nurimsta, o atitinkamai ir atsipalaiduojame. Šiuo metu tas labai yra svarbu, tinkamas, veiksmingas atsipalaidavimas. Šalia groja dubenų garsas, jisai veda link atsipalaidavimo. O aš priminsiu, kad reikia įkvėpti, sulaikyti, iškvėpti, sulaikyti.
Taigi, tegul būna akis užmerktos, veidas atpalaiduotas. Atpalaiduotas veidas yra tada, kai tarsi šypsomės. Tada veido raumenys atsipalaiduoja. Nurimstame, tampame ramesni. Paprastai, ramiai įkvepiam ir iškvepiam. Dar keletą minučių paprastai kvepuosime. Įkvepiam ir iškvepiam. Ir taip kvepuojam savo ritmu. Lengvas, paprastas kvėpavimas. Kvėpuojam. Ramiai kvėpuojam. Jeigu pastebėsite, kad kvėpavimas tarsi trūkčioja arba neužtenka oro, sąmoningai grįžtame prie ramaus kvėpavimo. Ramus kvėpavimas yra tolygų ramiam protui. Kvėpuojam. Keletas gilesnių įkvėpimų ir iškvėpimų. Pronosi. Kvepuojam. Ir pradėsime kvadratinį kvėpavimą. Įkvepiam, sulaikom, iškvepiam, sulaikom. Ir taip kvėpuojam. Taip, kaip šiuo momentu išeina. Įkvepiam. Sulaikom. Iškvepiam. Sulaikom. Kvepuojam savo ritmu, ne taip kaip aš kvepuoju, o savo asmeniniu ritmu. Įkvepiam, sulaikom, iškvepiam. Sulaikom. Kūnas atsipalaiduoja. Viskas atsipalaiduoja. Dėmesys į kvėpavimą ir į ritmiškumą. Įkvepiam. Sulaikom. Iškvepiam. Sulaikom. Ir taip kvepuojam.
kas tai pro nosį. Kvepuojam. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Ramus kvepavimas. Jeigu ateina įvairios mintys, tegul ateina, leidžiam viskam būti, tegul būna tik kvepavimas. Kvadratinis kvepavimas. Įkvepiam. Lengvai, ramiai, paprastai. Kvepavimas. Įkvepiam. Sulaikom arba suskaičiuojam iki tiek, kiek jums patogu. Iškvepiam. Ramus, lengvas kvepavimas. Kvepuojam. Kūne gali atsirasti įvairūs pojūčiai, tiesiog tęsiam toliau. Gali būti šilta arba šalta, kūnas gali tapti sunkus. Viskas yra gerai. Tiesiog tęsiam toliau savo ritmu. Įkvepiam. Sulaikom. Iškvepiam. Sulaikom.
Ir taip kvepuoja. Ramiai. Paprastai pro nosį. Taip kaip šiuo metu išeina. Įkvepiam su laiku. Įkvėpimas yra ilgas, pilnai įkvėpiam, ne trumpas, o ilgas įkvėpimas, ilgas įkvėpimas, sulaiko maksimalus sulaikimas ir iškvėpiam, patogus sulaikimas ir iškvėpimas ilgas. Ir vėl sulaikom. Ilgas įkvėpimas. Įkvėpiam. Sulaikymas. Galim suskaičiuoti iki 10. Ir ilgas iškvėpimas. Kvepuojam. Jeigu ritmas netitinka, sugrįžtam prie jo. Ir tęsiam toliau. Įkvėpam. Kvepuojam ramiai, lengvai, paprastai. Įkvepiam. Sulaikom. Iškvepiam. Sulaikom. Įkvepiam. Sulaikom. Iškvepiam. Protas,
palaipsniui rimsta. Dėmesys nukreiptas į kvėpavimą. Ir tęsiam toliau. Kvėpuojam. Įkvėpimas galim skaičiuoti iki 10, pavyzdžiui. Įkvėpiam iki 10. Po to sulaikom, vėl suskaičiuojam 10. Iškvėpiam, vėlgi 10. Ir sulaikom, vėl suskaičiuojam iki 10. Ir taip kvėpuojam. Savo ritmu, ramiai, paprastai, turi būti patogu. Patogus, ramus kvėpavimas. Tęsiam.
kvepuojam. Lengvas, ilgas įkvėpimas. Sulaikom. Ilgas iškvėpimas. Ir sulaikom. Tęsim. Toliau malonus kvėpavimas. Mintis rimsta. Kūnas atsipalaiduoja. O kvėpavimas tęsiasi toliau. Jeigu kūne atsirado įvairūs pojūčiai, tegul jie būna. Toliau ramiai, paprastai kvėpuojam. Kvėpuojam. Protas rimsta. Kūnas atsipalaiduoja. Tęsiam kvėpavimą. Įkvėpiam. Tada sulaikom. Iškvėpiam. Sulaikom. Kvėpuojam taip, kaip išeina. Ilgesnis įkvėpimas. Tuomet sulaikom. Iškvėpiam. Ir sulaikom. Viskas vyksta lengvai. Paprastai, lengvai. Ramiai. Kvėpuojam.
pereinam į įprastą kvėpavimą, taip, kaip paprastai kvėpuojam. Paprastas, ramus kvėpavimas. Dabar nukreipsime dėmesį į vairias kūno vietas. Tarsi pasitikrinsime, kaip veikia kūnas šiuo metu, kas vyksta. Taigi nukreipiam dėmesį į dešinės kojos pėdą. Taip pat labai lengvai, paprastai, tiesiog dėmesys į tą pusę. Dešinės kojos pėdą. Dešinė blauzda. Dešinys kelias. Paprastai ramiai įkvėpiam ir iškvėpiam. Dešinė, šlaunies ir klubas. Visa dešinė koja. Įkvepiam. Ir iškvepiam. Atpalaiduojam dešinę koją. Nukreipiam dėmesį į kairės kojos pėdą. Lengvai, paprastai dėmesys į kairės kojos pėdą. Kvėpuojam. Kairė blauzda. Kairys kelias. Įkvepiam ir iškvepiam, atpalaiduojam kairį kelią. Kairė šlaunis ir klubas. Visa kairė koja. Įkvepiam ir iškvepiam, atpalaiduojam kairę koją.
suvokiam lyties rytį. Pilvo apačią. Бамба. Visas pilvas. Įkvepiam ir iškvepiam, atpalaiduojam pilvą. Skrandis. Širdis. Krūtinė. Įkvepiam ir iškvepiam, palaiduojam krūtinę. Dešinę ranką ir petį. Kairę ranką ir petį. Kaklas. Veidas. Viršugalvis. Thank you.
visą galvą. Įkvepiam. Iškvepiam, atpalaiduojam galvą. Dar kartą įkvepiam. Ir iškvepimas atpalaiduoja visą kūną. Visas kūnas atsipalaiduoja. Ir dabar tiesiog stebim savo kūną, klausomės garsų, atsipalaiduojame, pabūnam su savimi, su savo mintimis, leidžiam įvairiausioms mintims ateiti ir niekam nesipriešinam. Tegul mintis, kurių gali būti daugybė, ateina ir kažkur nuplaukia. Liekam tik su kvėpavimu. Jeigu pastebėjote, kad mintis jūs nuvedė į praeitį ar į ateitį, pradėjote bėgioti paskui tą mintį, kurti, fantazuoti, vėl sugrįžtam į kvėpavimo stebėjimą. Ir tęsiam visišką atsipalaidavimo praktiką. Klausomės garsų, kurie šiuo metu sklinda, ir visiškai atsipalaiduojam.
linkiu visiems ramaus proto, ramaus gyvenimo, gero poilsio ir miego. Žinoma, puikaus atsipalaidavimo kasdienybėje. Džiaugiamės tuo, ką turime. Ir iki susitikimo.